Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas tam, kad konkurentės, kad meilužės nepasiektų savo tikslų, kad jos negalėtų su jūsų mylimo vyriškiu sukurti rimtų ilgalaikių laimingų santykių. Ritualas to padaryti neleis, jis veiks 3 metus ir tam trukdys. Šis video jums kaip įrodymas, kad ritualas atliekamas pagal jūsų prašymą, užmanymą ir pageidavimą. Ne visas bus įrašomas, nes čia yra slaptų ezoterinių žinių. Kai gausit, ritualas jau bus baigtas ir aktyvus. Baigdama apkabinu, dėkoju Odinui. Ir su jumis buvo kanalas